Lietuvos krepšinis pasipildė dar vienu ypatingu objektu. Klaipėdoje duris atvėrusi daugiafunkcinė pramogų ir sporto arena pagaliau priėmė ir krepšininkus. Uostamiestyje pirmosiose oficialiose rungtynėse Lietuvos studentų rinktinė nugalėjo Latvijos nacionalinę komandą rezultatu 95-91. Lietuvių gretose net 30 taškų pelnė ir 12 kamuolių atkovojo Gediminas Orelikas, 21 tašką pridėjo Marius Valukonis. Latvijos ekipoje Rolandas Vreimanis pelnė 24 taškus. Savo pavardę į Švyturio arenos istoriją įsirašė Latvijos rinktinės krepšininkas Ričardas Kuksikas, kuris pirmasis pelnė taškus nuo tritaškio linijos oficialiose rungtynėse arenoje Klaipėdoje. Vangiai pradėję rungtynės lietuviai vėliau įsivažiavo ir antrojoje rungtynių pusėje jau diktavo madas aikštelėje. Rungtynių pabaigoje baudų metimų maratoną laimėjo Lietuvos studentai, kurie iškovojo skambę pergalę prieš Europos čempionatui besiruošiančią Latvijos komandą. Svečių vyriausiasis treneris nepeikė savo auklėtinių, atkreipęs dėmesį tik į prastą kovą po krepšiais ir pasiteisinimų pralaimėjimui neieškojo. Aineras Bagackis pažymėjo, jog komandoje nebuvo net 4 pagrindinės sudėties krepšininkų. Iš tų žaidėjų, kurie neatvyko, Strelnikas, Bliumas, Priedo Šelikovas, kuris yra pagrindinis centras, ir Vairoksas, kuris yra Ventspilio žaidėjas. Visi jie turi mikrotraumas ir mes juos nusprendėme šiame ture patausoti. Studentų rinktinė Latvius nugalėjo praktiškai antrąją sudėtimi. Mat universiadai Kinijoje besiruošantiems krepšininkams nepadės nė vienas krepšininkas, kuris prieš keletą savaičių atvedė Vytauto didžiojo universiteto komandą Europos čempionų titulo link. Tad į Lietuvos krepšinio federacijos iškeltą tikslą universiadoje patekti į geriausiųjų ketvertą, rinktinės treneris Vitoldas Masalskis žiūri skeptiškai. Tai kokie mums tikslai? Pristatė į pirmą ketveriukę. Nu tai jeigu aš galvoju, jeigu su tą komanda važiuot, kurią galėčiau, taip, gal ir galima ketvirtą vietą pasiimti, ar ten trečią, ar pirmą, ar antrą, bet tai, nu, o čia sakau, nu kokie čia gali būti tikslai? Federacija, nu, gali kelti, ką nori, tos tikslus, bet reikia turėti ir komandą. Reikia pirmiausiai galvoti, kas atvažiuos. Tai dabar, jeigu pas Kemzūrą niekas nesuvažiuotų, tai ką galima, kokį galima tikslą pastatyti? Beje, abu strategai lyg susitarė, tvirtino, jog Švyturio arena jauki ir joje buvo malonu rungtyniauti. To paties tikisi ir Lietuvos vyrų rinktinė, kuri besiruošdama Europos čempionatui, pirmasis draugiškas rungtynės žais Klaipėdoje rugpjūčio 4 dieną su Slovenijos rinktine. Vaclovas Gedvilas, Sport 1 žinios plus, Klaipėda.